buvo laikai, kai Baltijos bangas raižė grakštus burlaiviai. Pirmieji burniai laivai Mėmelyje atsirado dar 13 amžiuje ir tarnavo Livonijos ordinui priklausančiai piliai. Tik 16 amžiaus viduryje, kai Klaipėda priklausė Prūsijos karalystei, turtingi klaipėdiečiai pradėjo statyti didesnius burlaivius, kuriais pasiekdavo net Ispanijos krantus. 1721 metais Klaipėdoje gyveno tik vienas laivadirbys, tad miestelėnams pagelbėdavo tuo metu geriausi Olandijos laivų statytojai. Burlaivių epochos aukso amžius susijęs su masiniu medienos eksportavimu prasidėjo 18 amžiaus viduryje. Buvo įkurtas laivų dailidžių cechas ir klaipėdiečių laivynas išaugo iki 98 burlaivių. Kartu kūrėsi laivų vinių, inkarų, kalvių, virvių ir linų vijikų būrių siuvėjų cechai. O 1829 metais atidaryta karališkoji navigacijos mokykla, kurioje buvo rengiami jūrų kapitonai ir šturmanai. Burlaiviai iš Klaipėdos uosto gabeno daugiausiai medieną ir žemės ūkio produkciją, kuri buvo plukdoma Nemunu ne tik iš Lietuvos, bet ir iš Baltarusijos bei Ukrainos. Jūrininkų kelionės buvo ilgos ir sudėtingos. Kroviniai keliaudavo ne tik po Baltijos jūrą, bet pasiekdavo Angliją, Pietų Ameriką ar net Afriką ir Australiją. Technikos pažanga burlaiviams buvo negailestinga. 19 amžiaus pabaigoje juos išstūmė garlaiviai. Garlaiviai galėjo gabenti 10 kartų sunkesnį krovinį su žymiai mažesnė įgula. Beveik nepriklausė nuo vėjo krypties, o ir jų greitis buvo didesnis. 1901 metais Klaipėda nebeturėjo ne vieno krovininio jūrinio burlaivio.